Visi Šiaulių banko kredito kortelės turėtojai draudžiami kelionių ir pirkinių draudimu. Šiaulių bankas. Visų bankas arčiau jūsų. Gerai, kad mėgstame tą patį. Laisvę, gryną orą ir skaniausia juoda duona. Kartos keičiasi, ryšys išlieka. Visiems viena Agotos duona. Sveiki visi, mus žiūrintis per YouTube'ą ir susirinkę čia lofte. Labas mano Lietuva. Pradedu nuo rezonansinės teisinės bylos, kuri sukrėtė visą mūsų šalį. Ir jūs visi puikiai žinot, apie ką aš kalbu, ar ne? Atlikėjas Petras Daunys iš parduotuvės pavogė 2 lašišos filė. Pats atlikėjas aiškino, kad buvo tiesiog chaotiška diena. Gerai, kad neotiška, nes būtų dar daugiau problemų. Ir kad nedarom tragedijos. Tuo tarpu policija aiškino, kad kameros matė, jog lašiša buvo slepiama po bananais. Strateginė klaida. Dar senovės lietuviai sakydavo, ylos maiše, o lašišos po bananais nepaslėpsi. Tai kur mes taip nueisim, aš jūsų klausiu? Akivaizdu, kad sistema nori susidoroti su neparankiu atlikėju, pakišdama jam lašišas. Sistema šiomis dienomis apskritai siautė. Lietuvos apeliacinis teismas išpildė vieną didžiausių dabar jau buvusio Jonavos mero Mindaugo Sinkevičiaus svajonių. Jeigu manęs klausot, aš laukiu ramybės. Ir... Tai gal jeigu laukiat ramybės, gal atsistatydinsit iš mero posto? Ne, aš manau, kad ramybės sulauksiu kapuose. Teismas paliko galioti paskirtą bausmę, baudą ir 3 metų draudimą dirbti renkamuose ar skiriamuose pareigose dėl už mūsų pinigus eksmero pirktų televizorių ir telefonų žmonai. Sinkevičius komentavo trumpai. Apgailestauju ir atsiprašau. Ir sudie tau sakau. Na, o Marijampolės, Lazdijų, Birštono ir dar krūvos kitų savivaldybių merų reakcija šiandien turėjo būti tokia. Ai, eikit nachui visi visą darai, dėl žmonių kažką visiems nerūpi, visiems pohui apšičiai ir tai aš daugiau nebesistengsiu. Beje, tai buvo ištrauka iš labai juokingos Lauros Dragūnaitės laidos per Laisvės TV X kanalą. Nespaudai, jeigu dar netyčia nematėt, būtinai pasižiūrėkit. Na, o ar žinote, ką teismuose sako čekiukų politikai, kai jų prokurorai klausia, kas jums tiekė fiktyvius čekius? Brolis, tėvelis, močiutė, sūnelis, dukra. Beje, tai buvo ištrauka iš... Na, gerai, apie dainas mes dar pakalbėsim. Susidorojusi su Dauniu ir Sinkevičium, sistema vis tiek šią savaitę ir praėjusią nenusiramino. Tai įrodo ir kriminalinės kronikos, arba tiksliau kriminalinės chronikos. Pirmiausia, aktorius ir karantino metu pagarsėjęs antivakteris Ramūnas Cicėnas pirmą kartą sugebėjo pripūsti 1,5, o vėliau 1,7 promilės. Taip sakant, vakcinai į ranką ne, bet į gerklę čia jau kitas reikalas. Dabar jau žinosime, kuo skiriasi girti savo imuninę sistemą nuo girta su savo imuninė sistema. Už vairo šiltas kaip mero postas įkliuvo ir buvęs Kėdainių meras liberalas Saulius Grinkevičius. Jo pasiekimas šiek tiek mažesnis – 1,65 promilės. Ačiū Sauliau, dabar mes tikrai žinome, kad jis yra 100% liberalus. Arba liberkoholis. Čia kaip jums patogiau. Įdomu, kad jis tuo metu vairavo Porsche. Kaip sakoma, nuo Porsche iki girto Porsche 1,65 promilės. Įdomu dar ir tai, kad Grinkevičius dėkojo policininkams, kad jie neleido jam važiuoti toliau. Dar galėjo subart. Tai ko jūs anksčiau nesustabdėt? Tai kur jūs buvot pareigūnai? Aš galėjau avariją padaryti. Kitą kartą man žiūrėkit. Galiausiai labiausiai ir įspūdingiausiai pagarsėjo jau dabar buvusi Nemuno aušros kandidatė į Seimą Gitana Markovičienė, kuri ne tik sugebėjo pripūsti 2,39 promilės, bet dar ir apdaužyti stovintį automobilį ir pasišalinti iš įvykio vietos. Pagal promilę spėjo, kad šalinosi zigzagais. Po tokio benefiso Markovičienė dingo ne tik iš įvykio vietos, bet ir iš rinkimų sąrašų. Įdomu, kad partijos lyderis Žemaitaitis po įvykio pareiškė, kad tai yra baisu, kai žmogus neturi proto. Ir dar mes čia turime metų investiciją, nes Markovičienė VRK duomenimis parėmė Nemuno aušrą 4700 eurų. Tai yra prasčiausiai išleisti pinigai nuo tada, kai žmonės nešė savo santaupas į EBSV koncerną. Nieko nepasakysi, iš ties įspūdinga, gavusi net tokia franšizė, girti ir įsiutę. Juk visi mes paminam tą žymėją ištrauką. Salute, mi familia. Salute. Pabaig, į tų iš butelį parodėk.
Akivaizdu, kad sistema nori susidoroti su neparankiais politikais ir aktoriais, pakišdama jam šnapsą ir užvesdama automobilį. Šiaip Žemaitaičiui, aišku, reikėtų komentuoti apie Gitaną atsargiau, nes pragare nėra tiek įniršio, kiek atstumtoje moteryje, kaip sako klasika. Pavyzdžiui, pernai metais Violeta Fominienė kandidatavo į savivaldybę su Sauliaus Skvernelio partija ir dovanojo mums šiuos nuostabius TikToko įrašus. Sugrįžk ir nebepaleisk manęs iš savo akių. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. Bet dabar tarp jų perbėgo visas kačių tabūnas. Fominienė išėjo iš Skvernelio partijos, į Seimą dabar išsikėlė pati ir pati sako, kad Skvernelis jai padarė daug blogo, įskaudino širdelę ir serviruoja jau jam skirtą dainą. Paukštelį, padangių paukštelį, nuneški Skverneliui laiškelį, širdelė kentėt nebegali ir ašaros griaužia veidelį. Gera žinia yra ta, kad jau ir studija paimta ir akivaizdžiai padirbėta su autotuningu, ko labai trūko Kelkis Lietuva atlikėjams. Bet panašu, kad konfliktas tikrai buvo rimtas. Daug buvo pažadų, o kai reikėjo pildyti, matyt, liko moteris be nieko. Na gerai, kol vieni geria, kitiems net ir gerti nereikia. Pavyzdžiui, mūsų laidos geriausiam draugui Petrui Gražuliui. Petras šiaip šaunuolis, nes tokios genialios idėjos net 5 ryto belūžtant priepirtyje į galvą neteis. Jūsų visų nebalsavusių dėka tapęs europarlamentaru, Petras žadėjo pusę savo atlyginimo skirti Lietuvos žmonėms ir dabar jį išleido sąsiuviniams vaikams, kur ant viršelio jis yra tiesiog supermenas. Gerai, kad ne Akvamenas, nes, kaip žinia, žuvį Petras mėgsta. Ir anot Petro viskas čia yra gerai, čia ne agitacija, čia yra dovana pradinukams rugsėjo 1 proga. Aš žinot, vieni sakys, kad, čia Petras. Kiti sakys, kad, tiesą sakant, tą patį sakys, bet aš galvoju apie vaikus. Aš visą laiką galvoju, think of the children. Vaikai, klausykit manęs. Pirmoji pamoka nuo jūsų draugo Andriaus. Niekada neimkite nieko iš nepažįstamo dėdės rankų, ypatingai jeigu tai yra dėdė Petras. Iš kitos pusės gal ir genialu, juk pirmoji numeriu pas Petrą yra rašytas Artūras Orlauskas. Gal jis, Artūras, maestro, čia taip ima tiesėti savo seniai duotus pažadus. Tėvus surasim, senelius, giminės, kiekvieno gandono 141 surasim giminės ir atvežti į namus ir į dantis įkišti. Jeigu nepaims jisai, žmona paims. Jeigu nepaims jisai, įkišim vaikui darželį, mokykloj, bet kur. O, tiksliai. Ir va, prašau, sąsiuvinukai jau ir keliauja į mokyklas. Kitas geriausias mūsų laidos draugas Ignas Vėgėlė dėjo įdomų viražą žinių radijo laidoje, kai pradėjo pasakoti apie lošimus Tomui Vytautui Raskevičiui. O šiam paklausus, kaip jis susijęs su lošimais, virtuoziškai atsakė, kad su lošimais yra susijusi Laisvės TV. Jums įprastai ir lažintis, ir lošti įvairiai, tai žinokit, aš šitų dalykų paprastai nesielgiu taip ir tokios veiklose net nedalyvauju. O kaip aš su lošimais esu susijęs? Gerai, galbūt... Laisvės TV yra susijus. Irgi to paties pavadinimo. Bet žinot, Laisvės partija ir Laisvės TV nėra kažkaip susiję juridiniai asmenys. Labai panašiai. Ir tai prieisi ieškinį, man atrodo. Panašiai. Labai panašiai. Laisvės partija, Laisvės TV, juokiasi žmonių advokatas. Štai, aš galvoju, čia yra tas pats, kad jeigu, pavyzdžiui, dabar dar būtų gyvų žuvų skyriai prekybcentriuose, aš dabar ateičiau, išsitraukčiau Vėgėlę iš akvariumo ir imčiau klausinėti, kaip ji planuoja kelti pensijas. Nes, panašiai, labai panašiai. Ir čia dar ne visi paskutinių savaičių skandalai. Į nemalonę istoriją ir vėl įsivėlė jau dėl nuomoto iš sūnaus buto pagarsėjęs buvęs kariuomenės vadas Valdemaras Rupšys. Tikrai nemaloni istorija, net pačiam kažkaip sunku pasakoti, tiesiog per sukastus dantis pasakoju. Tiesa, dar tikrus. STT pradėjo tyrimą ir aš dabar galvoju, kokius mes nuostabius skandalus turim, ar ne? STT pradėjo tyrimą dėl už kariuomenės pinigus sudėtų buvusio kariuomenės vado dantų implantų. Esą sveikatos paslaugos galėjo būti suteiktos neteisėtai.
Pats Rupšys dievagojasi, kad trauma gauta tarnybos metu ministrui buvo pranešta, viskas teisėto. Mūsų žiniom net klaiką davė. Jis teigia, kad visas skandalas yra susijęs su vidinėmis kovomis karo medicinos tarnyboje. Vidinės kovos. Dėl dantų. Gal dar yra ten ir grupuotės, kaip kokiam 90-ųjų Kaune. Čia krūminiai prieš iltinius. Tada aišku, kad sutaikyt gali tik daktaras. Čia kito varianto nėra. Čia tikrai keista situacija, o keisčiausia yra dėl to, kad aš tikrai negalvoju, kad STT vieną dieną virs stomatologijos tyrimų tarnyba. Nėra ko slėpti. Rupšio implantai buvo viena priežasčių, dėl kurių vienas į kitą dantis suleido ir Valstietis Gaižauskas bei krašto apsaugos ministras Laurynas Kasčiūnas. Nes iš pradžių Gaižauskas iš Seimo tribūnos apkaltino Kasčiūną juodinant Lietuvos karininkiją ir kerštaujant buvusiam kariuomenės vadui. Kasčiūnas atsikirto, kad Gaižauskas yra neefektyvios Karbauskio torpedos pavyzdys. Tada prelegentų ginčas persikėlė ir už Seimo salės ribų, o vėliau aistras prireikė raminti net ir prezidentui Nausėdai, pareiškusiam, kad susikirtimas kenkia nacionaliniam saugumui ir mes turime susitelkti į kur kas svarbesnius darbus, o ne analizuoti odontologijos problemas. Aš dar sėkiai sakau, jūs jam 2 dantis norite išrauti, kuris patys veikiau Lietuva turėjo sutvarkyti. Jis Lietuvos kariuomenės vadovas einantis pareigas ir priklauso visos socialinės garantijos visiems kariams. Tik jums turbūt nėra žinomos, kad visi kariai, pareigūnai, karininkai atskirai gydosi specialioje ligoninėje. Specialus, aš 20 metų tarnavęs, puikiai žinau šitą sistemą, kur jūs skaitė tarnavęs ir nežinojot, bet jūs apjuodinimų. Ir dabar jūs aiškinat, jis būtent ir šių aplinkybių va kartu. Negalima. Bet va čia yra Kasčiūnas, ne? Tu eini per Seimą, matai, kad Gaižauskas duoda interviu, spaudos konferenciją minimalę daro. Tai tu eik savo keliais, tu į ministeriją. Ne, jisai atsisės ant foteliuko ir pradės varyti. Laurynas yra Laurynas. O aš odontologijos neskubėčiau taip nuvertinti. Labai gerai yra žinoti, ar tavo priešas yra bedantis, ar apsiginklavęs iki dantų. Dar buvo pristatyta naujoji Eurokomisijos sudėtis ir va tada paaiškėjo, kad mūsų atstovas Andrius Kubilius bus atsakingas už gynybą ir kosmosą. Viskas tvarkoja, aš laukiu, kol jūs prie ekranų išsižvengsit iš to bajerio, kad Kubilius atsakingas už kosmosą. Bent jau internete, tai čia visi krito iš juoko, čia yra metų bajeris ir metų hochma. O Šimonytė optimistiškai pareiškė, kad gal naujas pareigas eisiančiam Kubiliui pavyks įkalbėti Eloną Muską nedaryti tokių dalykų, kokių jau yra padaryta. Įkalbėti Muską, jinai sako. Aš ne ekspertas, bet pasiklausius konservatorių atrodo, kad Kubilius nėra vienintelis stiprus kandidatas į kosmoso komisarus. Beje, užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis pareiškė, kad Nausėdos komandoje yra patarėjų, kurie slapčia tikisi Remigijaus Žemaitaičio sėkmės rinkimuose. Cituoju, prezidento antisemitiniai patarėjai slapčia tikisi panašių į save išrinkimo. Koreguoju ankstesnį teiginį, Kubilius toli gražu nėra toliausiai į kosmosą išskridęs konservatorius. Nausėda savo ruožtų Gabrieliaus teiginius įvardino kaip dar vieną nevaldomo liežuvio pavyzdį. Aš vėlgi ne ekspertas, bet nuoširdžiai nesuprantu, kodėl nevaldomas liežuvis niekada nesugalvoja, kad yra geras sprendimas tiesiog patylėti. Arba paprašyti, kad generolas Rupšys suvestų su karo medicinos stomatologais ir tie sutvarkytų sąkandį, kad būtų galima patikimai prikąsti tą liežuvį. Na, o užsienyje vėl buvo pasikesinta į Donaldą Trumpą. Jau net nuobodu apie tai kalbėti, žinokit. Šį kartą šūviai nuaidėjo netoli golfo aikštyno, kur Donaldas eilinį kartą bandė atlikti tai, ką jam labai retai pavyksta atlikti rinkiminės kampanijos metu - pataikyti į tikslą. Trečią kartą kartoju, aš ne ekspertas, bet tu, žmogau, negali tikėtis, kad gyvensi ramiai po to, kai visam pasauliui pareiškia, jog nekenti Taylor Swift. Tokios buvo naujienos geriausioje iš valstybių, o dabar metas svečiui. Dar kartą prisiminkime žaidynės Paryžiuje ir plojimais pasitikime mūsų paralimpinės rinktinės narį ir bronzos medalio savininką Osvaldą Bareikį. Sveiki, gyvi, Osvaldai. Sveiki. Prašau, čia. Malonu. Malonu. Bet be medalio. Aš kažkur girdėjau, kad bijot, kad nučiupinės. Girdėjau atgarsių iš olimpiečių, kad labai greit nusitrina ir praranda savo išvaizdą. Tai labai saugau.
Bet turint omeny, kad auga 2 jaunuoliai jūsų šeimoje, tai man atrodo, tas medalis ilgai nesilaikys. Ar jis yra nepasiekimo jiems vietoje? Ne, visiškai yra pasiekama, tik tai, kad jie dabar dar nelabai nori jo. Dar nesupranta, kas čia yra. Dar nesupranta, tai. Osvaldai, psichologiškai sunku grįžti iš olimpinių žaidynių į tą, vadinkim taip, realų pasaulį, nes turbūt Paryžiuje visai kitoks gyvenimas yra. Kaip jūs jautėtės? Paryžiuje, aišku, daug maloniau, kai viskas nemokamai duoda ir valga ir gerėja, čia grįžti atgal Lietuvą, pasirodo, reikia ir dirbti, ir pirkti. Ne? Toks nemalonus šokas, ar ne? Ne, įdomiai, pavyzdžiui, vaikščiau, vieną dieną turėjau išeiti į Paryžių, pasivaikščioti truputį, tai mieste turėjau minčių, kur man dabar pasimti su žetonu atsigerti. Kai yra kaimelėje galima atsigerti žetoną prie aparato ir turėjau mintį Paryžių, kur man čia dabar atsigerti. Kur ateisiu į kavinę, duosiu žetoną? Jo, ir tada pasiemu savo nemokamai gerti. Bet... Ir tada portaluose Lietuvos paralimpietis sulaikytas kavinėje, kai bandė išsinešti. Kokie buvo nusiteikimai prieš lemiamą kovą? Mes pakalbėkime dabar apie lemiamą kovą dėl 3 vietos. Kai supratot, kad yra 2 dalykai, kurie yra, turbūt psichologiškai prieš jūs, Osvaldai. Tai yra, kad varžovas yra prancūzas, o aš taip suprantu, kad ir vienose ir kitose žaidynėse dėl prancūzų visi iš proto žiūrovai. Ir tai yra varžovas, kurio jūs niekada nesate įveikęs. Kažkokia tai, nežinau, dežavo, ne jausmas, nes tokia irgi panaši situacija buvo. Tai prieš išeinant jau kaip ir turėjau aš tokią situaciją, ne, vieną kartą jau. Tokiu irgi buvo, dėl bronzos kovojot su Sakartvelu. Taip, sportininku. Ir lygiai tokia pati situacija buvo, kad prieš paralimpinės žaidynės aš nei kart nebuvau laimėjęs prieš jį, bet reikiamų momentų, reikiamų laikų aš įveikiu tos priešininkus, kaip sakant. Ar man ta paralimpinis, ar tas visa atmosfera, ar tos visas žaidynės, nežinau, mane labiau stiprina, motyvuoja, ne? Kad taip netgi galiu laimėti, ypač dabar buvo, ne, Paryžiuje, Prancūzijoje prieš prancūzą, nei kart nelaimėta ir dar 1000 auditorija buvo nusteikę prieš mane, tai nežinau. Bet tas motyvavo, labai daug buvo to triukšmo, to spaudimo, ar jūs esate išmokęs atsiriboti nuo šitų dalykų? Iš tikrųjų, pradžioje tikrai labai bijojau, kad mane, tikrai gniuždys, ne, tokia didžiulė minė, viską, nes prieš išeinant jie ten, vis tiek prancūzas pirmas išėjo, tai ten visa minė ošia, atrodo, tribūnas nugriūs, ten viską galvau, va čia tai dabar bus, va čia tai bus. Bet išėjus ant kilimo, kažkaip tai tokia siena atsitvėrė šiek tiek nuo visų žiūrovų ir šiek tiek girdėjau juos, šiek tiek ir lietuvių girdėjau, tai visai pakankamai gerai susitvarkiau. Kiek žinau, kad buvo, kai buvo pertraukėlė ir ten jam teikė medicininę pagalbą, visi ten skandavo ar ne, palaikė jį, Marselietę giedojo, bet jūs girdėjote ir prasimušė ir lietuviški balsai, ne? Taip, savo balsą, savo vardą girdėjau, tai yra, kai jie šaukia mano vardą, ne? Tai tarp tokių 1000 minių prancūzų, mažą saujelę, ten nežinau, kiek ten buvo dar ir atvykusių tikriausiai iš Lietuvos, nedaug, bet tikrai girdėjosi. Tai stovėti tenai ir dar girdėti mažą lietuvių grupelę tarp 1000 žiūrovų, tai, stiprus balsas lietuvių. Osvaldai, ne visai žinantiems galbūt ir dziudo subtilybės, gal gali trumpai papasakot, bet pati kovos kulminacija. Jūs jau esat gavęs įspėjimus, ar ne? Tai gali turėti kažkokios tai reikšmės galtiniam rezultatui. Kaip viskas vyko pačioj pabaigoje? Tai pačioj pabaigoje, aišku, kai turėjau 2 įspėjimus, ne, pas mus dziudo yra, jeigu gauni 3 įspėjimą, tą geltoną kortelę 3, tai adios. Viskas su pralaimėjęs kovą. Tai likus keliom sekundėm, ten 6-10, tai mintyse pas mane viskas va taip va. Verdė, kad tik tai negautos kortelės, kad tik nepralaimėti, taško turiu jau, įvertinimą gavau prieš jį ir reikia kažkaip tai išsilaikyti, atbūti ir negauti tos paskutinės kortelės. Tai, iš tikrųjų buvo sunku, stengiausi stotis, daryti kažką, tai taip, sakykime, beveik beviltiškai. Osvaldai, kuo skiriasi, nes jūs esate, kaip suprantu, ir vieną ir kitokį, ir vienokį ir kitokį dziudo išbandęs, ar ne? Ir kuo skiriasi žmonių su negale, su regos negale dziudo?
kitaip galbūt veikia, čia jūs tikrai geriau paaiškinsite, aš bandau suformuluoti, kaip aš suprantu, kaip galbūt kiti pojūčiai labiau veikia, ar ne, kas kompensuoja turimą negalę. Būtent ant tatamio aš turiu menį. Tai kompensuoja tiesiog jausmas, ne? Kadangi koks yra skirtumas tarp paralimpinio ir olimpinio dziudo, tai vienintelis, kad paralimpinis turi turėti dviejų rankų kontaktą. Ne? Tai vadinasi, visą laiką tu turi jausti žmogų, turi turėti su rankom žmogų ir tu visą laiką jauti. Tai va tas šiek tiek padeda, kad visą laiką turi kontaktą ir nereikia tada bėgioti paskui priešininką ir gaudyti jo. Grįžtant į truputėlį praeitį, jūsų sportininko karjera prasidėjo, aš suprantu, kad šiek tiek vėliau negu įprastai vaikų, nes pirmosiose klasėse jūs apskritai nesportavot dėl turimos negalios, ar ne? Taip, tai pirmosiose klasėse apskritai Ukmergėje aš mokiausi, pirmas 2 klasės, ten būrelių nieko neturėjau, labai nesportavau ir tik po to jau persikėliau į aklų ir silpnaregių mokyklą Vilniuje. Tai jau tenai, jau nuo 2 klasės, dar buvau paliktas, ne, dar 2 klasiai. 2 klasėje buvot paliktas? Dėl išlyginimų to, kad šiek tiek iš masinės mokyklos, kai atėjau, tai gavosi taip, kad vėl man reikėjo į tą pačią klasę. Tai gavosi taip, kad tada ten pradėjau mokytis Vilniuje ir jau tada pradėjau po truputį su sportu susipažinti, ne? Su daug būrelių, daug visko, nes buvo daug pasiūlymų visko. Kodėl pasirinko dziudo? Nes jūs ir užsiminėt ir lengvąją atletiką, ir jeigu neklystu, kuo dar plaukimu, ar ne, dar kitom sporto šakom? Taip, ir golbolas, ir šachmatais, ir muzikos mokykla, viską užsiminėjau, ką tik tai galėjau. Kodėl dziudo? Tai vienas iš mano klasiokų lankė dziudo, tai pasiūlė man irgi. Tai pirmas mano treneris, kur buvo Petras Čyžius, tai jisai mane kaip ir atvedė į tą sportą, irgi parodė pirmus judesius, pirmus viską, va taip po truputį ir prasidėjo dziudo. Žinoma, po to išaugo tas meistriškumas visas ir teko jau tada pasirinkti kažkurią tai vieną sporto šaką. Osvaldai, kaip jūs matot, kaip keičiasi tiek pats sportas, tiek galbūt požiūris ir į parolimpinį sportą per, sakykime, šituos pastarosius, kelis olimpinius ciklus, nes tai jau yra jūsų 3 žaidynės. Ar dėmesys jums yra tik tada, kai jau iškovojat medalį, ar ne, ar populiarėja ir auga apskritai pats suvokimas, jog tai yra pilnavertis sporto šaka ir turime didžiuotis ne ką mažiau negu per anksčiau vykusias žaidynės? Taip, tai jaučiasi. Viena aš jau nuo Rio de Janeiro, nesakykime, kur jau pirmą kartą startavau paralimpinėse žaidynėse ir palyginus dabar, tai visas ir dėmesys, ir žiniasklaida, ir žmonių susidomėjimas, ir tikrai daug išaugo, tai vadinasi, žmonės jau pradeda pažinti, žmonės domisi, ir žmonės tada pradeda suprasti, kad šitas sportas irgi yra pakankamai aukšto lygio. Kad nėra tiesiog kažkokia kiemo, ne, grupė, kuri ten kažką pažaidžia ir kažkur tai iškeliauja ir truputį tenai parungtiniauja. Tai kad irgi yra aukšto lygio ir pasiekti, pakliūti į paralimpinės žaidynės, tai tikrai sudėtinga. Osvaldai, kuris medalis? Tokijo ar Paryžiaus? Jums sunkiau atėjo, gal taip pasakykim? Sunkiau? Tai abudu labai sunkus iš tikrųjų, abudu pakankamai vienodai sunkus. Kadangi ir buvo susidurta su tais priešininkais, kur tikrai nelaimėdavau prieš juos. Galbūt buvo sunkesnis netgi, sakyčiau, ir Tokijo, nes pati pirma kova buvo su Ispanu, kur irgi nei kart nebuvau laimėjęs ir visą laiką pralaimėjau. Ir aš turiu tada paklausti, Osvaldai, yra kažkas, prieš ką jūs esat dažnai laimėdavęs? Ar tiesiog tie nepatekdavo į olimpinės žaidynės? Jie tada nepatekdavo. Aha, taip, nutraukiau, su Ispanu. Tai va, su Ispanu, tai irgi tada laimėjau paralimpinėse žaidynėse ir tada su Sakartvelu irgi tada prieš Kartvelą laimėjau. Tai galbūt buvo fiziškai sudėtingesnis. Paryžius buvo psichologiškai sudėtingesnis, nes... Kodėl? Nes prancūzas Paryžiui, tikrai reikėjo gerai būti pasiruošęs psichologiškai išeiti prieš jį ir prieš tokią auditoriją, prieš jo fanus visus, tai psichologiškai nusteikti tikrai labai sudėtinga. Ar jūs turit, kas jums padeda? Ar tai yra trenerio darbas psichologiškai nuteikti? Ar jūs pats esat tas, kuris gali, kaip jūs pasakot, sienas pasistačiau,
namą įsivaizduojamą nesusikūriau, čia manęs niekas, aš nieko negirdžiu, viskas gerai, einu kovoju. Labiau esu pats, bet labiau dar kartais ir treneris, žinoma, padeda. Pas mus nėra tokio komandai psichologas ar ten masažistas, tik tai paralimpinėse, pavyzdžiui, pas man atsiranda jau ir Kęstutis Linkus, kuris man ten padėjo gydytojas, ir tada treneris ir sparring partneris buvo. Tai tenai šiek tiek turėjau tokią komandą, tai šiek tiek buvo lengviau, bet visą laiką varžybose esu pats savo psichologas. Tai treneris šiek tiek padeda, bet pats stengiuosi viską nuraminti. Treneris yra sakęs, kad kai Osvaldas pralaimi, jis tada 2 savaitės salėje dirba taip, kad neįmanoma išvaryti, su botagu neišvarys. Nu taip, iš klaidų bandau mokytis. Tai jeigu pralaimiu ir kodėl pralaimiu, tada man norisi išsiaiškinti arba kažkaip treniruotis daugiau, o nestengtis. Ir tada stengiasi 2 savaitės, 3 treniruotėse, kol jau treneris tiesiog išvaro ir sako, tu čia, sako, dabar nebereikalinga savaitė kokią. Viskas, sako, pailsėk, nes naudos nebus iš to. Ar galėjote įvertinti, kodėl nepasisekė pusfinalis? Vertintinu, tai pralaimėjau prieš čempioną. Tai vadinasi, nebuvau pasiruošęs tiek, kad užkilti aukščiau laiptelio. Tiek ir vertinu. Tikrai Japonas buvo stiprus ir techniškas. Tai šiek tiek mane džiugina, kad galbūt susitiksim ir kituose dar varžybose. Kalbėjau su juo, sakiau, kad next time. Tu man žiūrėk, ne? Next time. O esat prieš jį laimėjęs? Ne. 2 kartus tik tai esu susitikęs, tai 3 kartas gali būti. 3 kartas. O kur gali būti tas 3 kartas? Nes aš kaip suprantu, kad jeigu žvelgiant į dar vienas olimpinės žaidynės, jūsų laukia lyg ir toks apsisprendimas, nes keičiasi svorio kategorijos. Teisingai? Taip. Tai jūs turit arba numest kilogramus, arba priaut kilogramus. Tai dabar žiūrėsim, ar daugiau bandelių valgyti, ar mažiau bandelių valgyti. Viskas į bandelės dabar atsirems. Kol kas po Paryžiaus vien bandelės kol kas eina, tai manau, galbūt lipsim aukščiau, bet... O ką žmonai tai? Kad į bandelės vien tik eina. Kol kas pusryčiams kruasanus kepa. Nes, teisingai, aš grįžau iš Paryžiaus, tai jau be kruasanų aš negaliu pradėti dienos. Jūs duodat jai žetoną ir gaunat kruasanus. Tai sakot, aukščiau, tai reiškia, kas bus? Stambesni, didesni varžovai, toks bus, tokia dėlionė. Kol kas tik tai galvojam su treneriu, dėliojam planą, žiūrėsim varžybose, kokie bus priešininkai, ar ten galva aukštesni, ar ten kiti ten, kol kas toksai serčias, vyksta, kol kas tyriamasis bus varžybos. Pabandysim vienam svorio kategorijai, pabandysim galbūt kitoj svorio kategorijai ir pasižiūrėsim, kur geriau, nes nusimesti kokius 6 kg jau pakankamai sudėtinga. Kitas dalykas, turbūt čia, aš manau, kad tai yra prietaras, bet, arba tiksliau ne prietaras, o turbūt sėkmės simbolis, tai turbūt reikia jo ir laikytis, nes, žiūrėkit, Osvaldai, viskas labai logiška, ar ne, jums gimsta pirmas sūnus ir medalis, ir jūs sūnui jį teikėt. Gimsta antras sūnus ir medalis. Tai kaip suprantu, prieš Los Andželą neišvengiamai. Pagal tokią tendenciją kaip ir turėtų būti, kaip ir ne. Bet galvoju, jeigu netyčia nebus, bet galima dovanoti tėvynį, o tėvynė reikia aukštesnės prabos, tai gali būti, kad nebūtinai sūnus. Žiūrėkit, tėvynė į medalį yra gerai, bet sūnus tėvynė irgi gerai yra. Tai geriausia turėti ir sūnų, ir medalį. Manau, kol kas apseisim su 2. Ne tai, kad jūs čia dabar pažadėsit ir turėsit tiesėti. Kągi, kada iš tikrųjų prasideda olimpinis naujas ciklas? Ar yra per artimiausius metus dar kažkokios labai svarbios varžybos, kurias jau esat nusitaikę su treneriu ir žinot, kad va čia irgi turime eiti ir kautis? Kol kas šiemet dar vienas varžybos turėtų būti, bet planuojam jose nedalyvauti. Pasižiūrėsim, kas kur kokie priešininkai, kokiose svorio kategorijose atsiras naujose, tai kokios pirmose varžybose nedalyvausim, bet pasiruošimas jau po truputį vyksta. Jau dabar treneris man
Barbena į duris skambina ir sako, prašom, tavęs laukia. Jau salė. Jau salė, atidaryta. Osvaldai, ačiū už šitą skirtą laiką, ačiū už tą medalį, už tą džiaugsmą, kurį gavo Lietuva dar kartelį Paryžiaus olimpinėse žaidynėse. Ačiū Jums labai, Osvaldas Bareikis. Ir dar nepabėkim, turim ir nedidelę dovanėlę iš mūsų bičiulių. Gera dovana bendrovės, jie dovanoja daugiau negu 3,5 tūkstančio įspūdžio dovanų ir mūsų bronzos medalininkui norėtų įteikti tokį nedidelį rinkinuką skonio atradimams. Tai ačiū už skirtą laiką, gerų treniruočių ir lauksim Los Andžele. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū. Osvaldas Bareikis. Jie žiūri į spyną, ką jie mato. Spynoje lietus, jie bando skaityt knygą, bet juos spaudžia dangus. Jie klausia, kaip sekas, kaip tau sekas, nors nerūpi. Jie stumia tylą kuo toliau, nes tyla nejauku. Kažko neužtenka, bet kaip ir viską turi ir norisi gauti iš karto, o ko ištart negali. Kažko neužtenka, bet kaip ir viską turi ir norisi gauti iš karto. Ar tie norai tikri? Debesys uždengia saulę, kažin ar jį dar išlįs. Kažkas juos neramina, nors jis sėdi gražiam kambarį. Taip sunku išklausyti, pažiūrėti kitam į akis. Tiek triukšmo aplinkui, lietus veikia mūsų mintį. Ką jie mato, spynoje lietus, jie bando skaityt knygą, bet juos spaudžia dangus. Jie klausia, kaip sekas, kaip tau sekas, nors nerūpi. Jie stumia tylą kuo toliau, nes tyla nejauku. Kažko neužtenka, bet kaip ir viską turi ir norisi gauti čia iš karto. O ko ištart negali, kažko neužtenka, bet kaip ir viską turi ir norisi gauti iš karto. Ar tie norai tikrai? Ačiū. Ar žinai, kiek pasaulinių hitų sukūrė Nordcurrent? Kurkime ir aukime drauge. Tele2 5G namų interneto planai dabar net pusę metų nemokamai. Nepabėkim labai toli nuo sporto, pakalbėkim apie religiją, mūsų antrąją religiją – krepšinį. Va, jeigu dėl paminklų rašytojams mes dar turim diskusijų, kam statyti, kam ne,
Tai su krepšininkais viskas turbūt aišku. Ištraukimus iš duobės lemiamose rungtynėse ir viskas amžina šlovė garantuota. Jeigu mes norim paminklo, kuris visiems tiktų, statykim Mačiuliui. Su sutana ir krepšinio kamuoliu 2-1 visi patenkinti. Aišku, jeigu tu prameti lemiamose rungtynėse, nu čia jau kitas dalykas. Dar neaišku, ką blogesnių žodžių tauta mini. Stalino saulė vežusi Paleckį Justą ar baudas prieš Makabį prametusi Giedrių Gustą. Istorija tie metimai eis kaip skaudžiausi mūsų šalies įvykiai šalia 3-ojo padalymo ir Želigovskio žygio į Vilnių. Ir apskritai, turbūt geriausi lietuvių prisiminimai yra ne vestuvės, ne vaiko gimimas, o Lietuvos krepšinio rinktinės pergalės. Nesvarbu, kad Šarūnas Jasikevičius mano kitaip. Gimė vaikas, viskas aišku, bet kaip jūs vertinat, kad jis išvažiavo, paliko komandą? Kaip aš vertinu? Taip. Tai aš jam leidau išvažiuoti. Bet ar normalu, kad pusfinaliai išvažiuoja žaidėjas vis tiek? O tu turi vaikų? Tai kaip turėsi vaikų, jaunuolį suprasi. Čia yra maksimumas, ką žmogus gali patirti. Vau, geras klausimas tikrai. Tu galvoji, krepšinis yra svarbiausia gyvenime. Tai tu kaip vaiką pirmą savo pamatysi, tai tu suprasi, kas yra gyvenime svarbiausia. Ateik su manim pašnekėti tada. Nes nieko negali būti didingesnio pasaulyje kaip vaiko gimimas. Patikėk manim. Norime pergalių, nes tik tada Lietuva susivienyje ir paskęsta euforijoje. Tikrasis Lietuvos G taškas yra krepšinis. Taip, tai reiškia, kad mūsų krepšinis yra toj vietoj, bet dovanoja štai tokius visuotinius orgazmus. Turi kamuolį savo rankose ir daro tai, ką daro Sidnėjaus, ką darė Sidnėjaus olimpinėse žaidynėse. Štai taip, rinktinė, kuri parklupdė visą Europą. Sveikinimai visiems. Tai yra viskas Lietuvos komanda. Lietuvos komanda laimi šias istorinės rungtynes ir ji yra bronzos medalių laimėtoja šiame pasaulio krepšinio čempionate. Ant tėvo dalgio ašmenų aušra žėrėdavo menų, galandant lyg varpai skambėjo, gandrai pradalgę lydėjo. Ant tėvo dalgio ašmenų. Yalla, yalla ya shabab, yalla. One quick question, yeah? Yalla, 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 yalla. Krepšinis yra toks šventas, kad jo nedrįsta liesti net Pinskus ir rinkimuose jis geriau siūlo būtus Lazdynuose, negu žada, kad jeigu išrinksim, rinktinę žais Olimpiadoje. Deja, dar neaišku, kuris pažadas yra lengviau įgyvendinamas. Bet visatoje privalo būti balansas. Jin ir Jan, Blinkevičiūtė ir kiekvienam Landsbergiui. Kiek laimės atneša pergalės, tiek skausmo mums suteikia pralaimėjimai. Doncic, Toby for three, just decision and execution. Rays win at 77-64. They move on. Vanno da tre, anche se segnano non ci sono più. Ed è finita, siamo in finale! L'Italia è in finale! The French have ended all the years of trying to get to the top of the podium. They've finally done it. They've won their first Eurobasket title here in Slovenia. Let the party begin. Simas Jasaitis, jis meta paskutinį metimą. Nepataiko. Ir tai yra viskas. Antrąjį metimą prameta, bet laiko Lietuvos komandai tiesiog nebeliko. Game's on the line, shots up, and he has missed it. Heartbreaking for Lithuania. The U.S. has dodged a bullet. Puerto Rico is going back to the Olympic Games in 2024. Kiekvieną kartą, kai žiūriu ištrauką iš rungtynių su Makedonija, aš kažkaip vis tikiuosi, kad gal šį kartą pataikys.
Ir tokių vaizdų vis dėja daugiau, o vyrų rinktinė antrą kartą iš eilės nepatekusi į olimpinės žaidynės buvo paskelbta visuotinė krepšinio ir išgertuvių krizė. Nes pas mūsų krepšinių tarpinio varianto nebūna, arba visuotinė šventė, arba visuotinė krizė. Pastaroji kilo, kai paaiškėjo, kad po rungtynių su Dramblio kaulo krantu kai kurie žaidėjai nusprendė atsipalaiduoti tiek, kad dužo viešbučio televizoriai. Gaila, kad rinktinėje nebuvo nei Valančiūno, nei Valančiaus, kurie tai sustabdytų. Pradėjus gilintis į situaciją, paaiškėjo, kad tikroji problema yra Tapinas, kuris iš vyriško pasisėdėjimo išpūtė burbulą, ir tas Kaziolas, kuris jam apie viską papasakojo. Taip, kaltas. Sušikau Lietuvos savivaldą, sušikau krepšinį ir nepažadu, kad nesusidomėsiu Euroviziją. Man šitoj visoje situacijoje, visoje istorijoje tai kliūna porą dalykų. Tai visų pirma, kaip čia viskas išaiškėjo, tai kažkas iš vidaus išnešė, tai mūsų laikais tai bent jau Kaziolo toj rinktiniai nebūdavo. Aš nežinau, kodėl, kai jie šneka, man visą laiką susidaro įspūdis, kad yra lygtinai iš kažkur paleisti. Gal klaidingas. Aišku, žaidėjams kalbės su žurnalistais, tai yra tas pats, kas Korleonės šeimai bendrauti su teisėsauga. Uždrausta. Visi žino, kas tas žaidėjas yra, visi viską žino, tai ten jo karjera, tai rinktiniai, manau, būtų mano laikais, aš niekada daugiau rinktiniai su juo nežaičiau, visų pirma. Čia tokių dalykų net pas mane net nėra buvę ir esmė čia teisinga, neteisinga, taip yra. Bet jau Šarūnas Jasikevičius atsisuko į uždrausmą rinktinėje atsakingą trenerį ir paklausė, o tai kodėl pats Kazys nepadarė kažkokio gero pasisėdėjimo? Nes kai geri be trenerio, tai yra drausmės pažeidimas. Kai su treneriu komandos cementovkė. Ir problema yra ne kad gėrė, o kad gėrė ne visi, na žiūrėkit, nebachūriška. Galų gale juk aišku, kad kuo rinktinė daugiau geria, tuo daugiau laimi. Ar ne, Linai? Patikėkit manim, buvo laikai, buvo kitai. ir viskas. Ir čia tai rinktinė iki mūsų, tai dar čia, žinai, toli. Kad toli tai tiesa. Dėja medaliais. Bet tikrai nepagėrimas yra mūsų religinės krizės esmė. Mes dabar tokie esam kaip Liudas Vasaris. Esam antrosios religijos altorių šešėlį ir viskas taip blogai, tarsi viską čia būtų sukūręs Putinas. Priežasčių, kodėl atsidūrime šioje krizėje, ne viena, tačiau pasidarė aišku, kad reikia permainų. Nes komentuoti ir suprasti breiką vidutinio amžiaus vyrui yra sunkiau negu krepšinį. Lengviau vaikams paaiškinti stepautą negu štai šitą. Kritikas skriejo stagnuojančiai Lietuvos krepšinio federacijai. Paskutinius 3 metus jai vadovavo Vydas Gedvilas, dar žinomas kaip Uspaskicho grindų kilimėlis. Ir kaip čia pasakyti gražiau, na, gali būti jo programa buvo įgyvendinta tą pačią akimirką, kai jis tapo prezidentu. Tačiau jo kadencija baigėsi ir prieš kelias dienas įvyko naujojo LKF prezidento rinkimai. Taip, dar vieni rinkimai šiais metais. Ir šitie galėjo būti realiai vieninteliai, kurie galbūt kažką pakeistų. Dar jie kažkiek priminė JAV prezidento rinkimus. Pirma, nes pasirinkimai tik 2. Vienas kandidatas įtartinas vadybininkas, kurį žiauriai mėgsta regionai, buvęs LKF sekretorius generalinis Mindaugas Balčiūnas. Jo rinkimų šūkis turėjo būti "Turiu nebaigtų reikalų". Kitas gražiai besišypsantis didmiesčių elito favoritas buvęs krepšininkas Robertas Javtokas, šūkis "Make Lietuvos krepšinis great again". Antra, balsavime veikia toks pigesnis rinkikų kolegijos modelis, nes balsavimo teisę rinkimuose turėjo visi LKF nariai. Įvairios krepšinio lygos, komandos ir mokyklos. Na pavyzdžiui, Kauno Žalgiris turi 1 balsą, taip? Kiti LKL klubai, Sostinės krepšinio lyga, trenerių asociacija, 1 balsas. Na, okei. Tada, pavyzdžiui, 1 balsą turi Vilniaus krepšinio klubas Centauras, kuris Basket News duomenimis dar tik ruošiasi dalyvauti moksleivių lygos U15 varžybose. Taip pat 1 balsą turi 3 metus niekur nerungtyniaujantis moterų krepšinio klubas Svaja, jau seniai niekur nerungtyniaujantis Užpalių krepšinio klubas, kažkokia hibridinio sporto federacija ir klubas Viltis 21, kur kartais ateina pažaisti buvo Seimo nariai, verslininkai ir politikai. Ir jie visi sprendžia, kas vadovaus Lietuvos krepšiniui. Aš nenustepčiau, jeigu tie 3 chroncai, kurie amžinai su Bamboliu sėdi ant suoliuko prie krepšinio aikštelės Donelaičio gatvėje, irgi yra kažkoks krepšinio klubas ir jie turi balsą šitose rinkimuose. Aišku, rugpjūtį buvo manoma, kad Balčiūnas rinkimus laimės be jokio pasipriešinimo. Tada į rinkimus iššoko Javtokas ir atsirado tam tikra intriga. Na, žiūrėkit, vėl kažką primena. Žodžiu, LKL su NBA gal ir nesilygina, bet LKF su JAF rinkimais beveik vienodi. Savo paramą Javtokui išreiškė Sabonis, Marčiulionis, Jasikevičius ir daug kitų žinomų vardų. Tiksliau, normalių žinomų vardų. Tai vienas tik yra. Javtokas. Kitų favoritų nėra. Tas normalius. Gyvai į tą skaitinę rinkiminę konferenciją atvyko ir Jonas Valančiūnas, Jonas Kazlauskas. Balčiūnui su vieša parama buvo labai sudėtinga. Aš tą daugiau versinčiau kaip, žinot, tokį šiek tiek ir bendruomenės skaldymą. Dabar vieni į vieną pusę, kiti į kitą. Aš tikrai galiu pririnkti 3 lapus paramos
teikėjų. Galvoju, gal kažkokia čia nuoskauda girdisi, nes panašių principų galima kaltinti ir politinės partijas, kad jos skaldo visuomenę, nes apskritai egzistuoja ir eina į rinkimus. Na, o Jevtokas prisidirbo ne vietoje pastatęs automobilį. Tavo pagrindinis minusas prieš Balčiūną. Balčiūnas labai gražiai pasiparkuoja mašiną prie pardžių, o va, tu ne. Ne, ne tik mašinas, vieną kartą ir motą priparkavo. Aš pasiparkavau gražiai ir noriu visiems tikrai pasakyti, kad tai buvo 1-2 minučių sustojimas. Aš atsiprašau, tai buvo nusižengimas, bet mano vertybės niekuom nesusijęs su invalidų parkingu. Tiesiog žmogus norėjo parodyti, kad moka fotografuoti, pasirodo, aš ten prie TV3 studijos ar prie kažko tai buvau, tai ten staigiai išbėgo. Bet tu parodai pimpalą tam žmogui. Ar kad būsi pirmas parodai? Ar palauk, ar faka dabar neatsimenu? Aš parodžiau, dėl ko aš invalidų vietoj. Neįgaliųjų. Dėl to, kad man skauda pirštą. Galiausiai rinkimus laimėjo tai aišku, kad Mindaugas Balčiūnas, arba kaip tiksliai apibūdino Rimvydas Valatka, krepšinio Blinkevičiūtė. O ko mes tikėjomės, juk pagal kinų kalendorių šie metai yra raudonosios Vilijos metai ir jinai viską laimės. Jevtoko komanda Mindaugas padarė rezultatų 84-63. Viena iš galimų rinkimo pralaimėjimų priežasčių - štai tokia rinkiminė kalba, kuri svyruojančius rinkėjus galėjo kaip mat palenkti į Balčiūno pusę. Pirmiausia, tai reikia pradėti nuo įsivardinti, kokios tos problemos yra. Aš tikiu, kad mūsų krepšiniui reikia pagalbos. Ir tikrai analizavom, ką norime pakeisti, pristatyti. Ir ateinam su gerais ketinimais ir daug įdėti darbo. Manau, kad jūs jau šiandien visi apsisprendę esate. Šaltiniai federacijoje sako, kad dar viena galima priežastis tai yra Šviniaus skambučiai, raginantis balsuoti už Jevtoką, kurie nepadėjo, o suerzino. Na, bet čia šaltiniai, žinot, šaltiniai federacijoje ir aš esam nepriskiriami. Tik regis gali tekti ieškoti ne tik naujo vyriausiojo trenerio, bet ir naujos vyrų rinktinės. Mindaugas Balčiūnas. Robertas Jevtokas. Mindaugas Balčiūnas. Valančiūnas dar pasiūlė Balčiūno rinkėjams persirinkti ir žaisti patiems. Tik problema, kad jeigu Lietuvos krepšinio rinktinė vaikų jau dabar neįkvepia, tai rinktinės marškinėlius užsiapsivilkę Balčiūno rėmėjai gali amžiams užmušti susidomėjimą krepšiniu. Tuo tarpu Robertas Jevtokas reagavo kaip po labai skausmingų skyrybų. Bendruomenė iš tikrųjų labai beveik į dvi dalis yra skilusi, ar nebus dabar kažkokių didesnių nesutarimų krepšinio bendruomenė? Nežinau, iš tikrųjų, žinot, kaip sakyti, dabar jau nebe mano reikalas. Na, panašu, kad per karjerą taip ir neišmoko pralaimėti. Galbūt turite planų, kaip kitais būdais nacionalinio krepšinio? Ai, kol kas dabar nenoriu nieko, šitą temą net kalbėti. Tiesiog važiuoju namo. Aišku, Balčiūnas taip neliūdėjo, o prezidento rinkėjai po LKF konferencijos paryčiais traukdami iš baro irgi nebuvo liūdni. Už ką vyrai balsavot? Ne už nieką. Jevtoką, šiaip tai už Jevtoką. Koks tavo reikalas, Bibi? Šiaip tai už Jevtoką balsavom, bet tai ką padarysim? Maišeliai rankose, kojos ne visai tvirtos, tikrai buvo nebloga konferencija. Bet visiems aišku, kad krepšinis yra daugiau. Svarbiausi skaičiai yra ne švieslentėje, o buhalterijoje. Džiugu, kad bendruomenė pasitikėjo manim ir tai yra didžiulis įpareigojimas, bet dar daugiau vertinu, kad bendruomenė mato tuos giluminius krepšinio pokyčius, kuriuos inicijavome, sakyčiau, atėję prieš 3 metus, kurie, kaip matome, duoda jau labai aiškių rezultatų. Jie galbūt sportinių rezultatų taip greitai neduoda, bet sisteminių duoda, lygų augimas yra akivaizdus, finansinis augimas yra akivaizdus. Akivaizdu iš tikrųjų yra tai, kad bent jau Balčiūnas po šios pergalės per vieną dieną finansiškai didelis tikrai užaugo. Nesikankink dėl medalio, kankinkis dėl finansavimo. Pradėti vykdyti savo programą Balčiūnas pažadėjo jau kitą dieną. Tik neaišku, ar reikia skubėti, kai prieš stagnaciją planuoji kovoti stagnaciją. Arba jeigu, kai tavo veiklą tyriančiam žurnalistui Černiauskui, grasini advokatų Černiauskų. Žinokit, kad tikrai jūsų bendra pavardžio Černiausko kontora labai nuosekliai stebi šitos veiksmus, jau yra nemažai surinkta informacijos, taip kad manau, ta istorija čia nesibaigs. Tai deklaruoju, mes su Gintaru negimėmės.
Žodžiu, Černiauskas kovos prieš Černiauską. Bet kokiu atveju galim sveikinti Lietuvos krepšinį su dar 4 metais tariamo elito, regionų su naujais kamuoliais ir marškinėliais, o šalia štai šios ikoniškos nuotraukos. Ne, tai ne montažas. Tai ir naujas LKF prezidentas sulaikomas 2013 metų viešbučio Romantik byloje. Naujajam LKF prezidentui galim dedikuoti ir šį ketureilį. Ne tik tai futbole bachūrai su normaliom panetkėm būna, nes ir krepšinio hebroj turim autoritetą M. Balčiūną. Jeigu galvojate, kodėl mes negailim akmenėlių tokiai LKF rinkimų baigčiai, mes pažiūrėkime ir šiek tiek atgal. Juk Jevtokas LKF rinkimuose laimė bandė ir 21 metais, tada Vydas Gedvilas šventė pergalę kaip geriausiais Uspaskicho darbo partijos laikais. Po Puerto reikalų Gedvilo ir Balčiūno tandemui bent jau kažkuriam iš šių asmenų atrodė, kad iškils konkurencijos pavojus. Bent jau konkurentas atsirado, o viešumoje abi pusės rado ką pasakyti vienas apie kitą. Ir tai tikrai yra ne pirmas susirėmimas LKF viduje. Religijose tai būna. Žiūrėk, net pas katalikus vienu metu buvo 2 popiežiai. Pirmą kartą mūsų šalies krepšinio istorijoje dėl šio posto vyko ir užkulisinės kovos. Dėl ko? Tik ne dėl šalies krepšinio labo. Kai 2007 metais antros kadencijos siekė Vladas Garastas, Mindaugas Balčiūnas jau dirbo generaliniu sekretoriumi. Beje, legenda byloja, kad Balčiūnas gimė Krepšinio federacijos pastate ir tą dieną virš miesto buvo oranžinis dangus. Bet čia legenda, čia ne mano šaltiniai. Užvėrė kova tarp Vilniaus ir Kauno, tai buvo svarbi ašis. Lietuvos ryto teigimu, Žydrūnas Ilgauskas pokalbyje su tuomečiu premjeru Kirkilu netgi pareiškė, kad 2007 čempionate ir Pekine olimpinėse žaidynėse žaistų tik tada, jeigu LKF-ui nevadovautų Garastas. Mat treneris Vladas Žydrūną po pėdos lūžio apkaltino simuliaciją, kai iš tikrųjų buvo kitaip, maždaug taip. Oi, nu išlaužė ranką banditas. Išlaužė ranką banditas. Bet Garastui paramą reiškia netgi FIBA jūro prezidentas Džordžas Vasilakopulas, o kur jau išsikiša graikų dievai, ten žmogus jau nieko pakeisti negali. Nors Garasto autoritetas vietos krepšinio bendruomenėje buvo susvyravęs, bet jis liko prezidentu. Dar vienas sujudimas buvo 2013 metais, kai jau trauktis teko pačiam Balčiūnui. Šaltiniai kužda, kad Saboniui Mindaugo veikla ir vis dar praktikuojamas proginių knygų leidimas įtarimų kėlė jau seniau. Dar prieš pirmasis Lietuvos krepšinio problema su televizoriais, kai televizoriai nedužo, bet Balčiūnas dėl prastesnio teliko pasisavinimo nei dužęs Puerto Rike pakavo STT. Balčiūno gynyba buvo, aš teliko nežiūriu. Balčiūnas Kazlausko buvo apkaltintas tuo, kuo dabar Balčiūnas kaltino Jevtoką, kurioje ir Kazlauskas. Intrigų lygis toks, kad net konservatoriai su socdemais žiūri į krepšinio žmonės ir sako, respekt, gerai varom. Tai 2013 metais neva Europos čempionato metu buvo užsakyti labai įžeidžiantys straipsniai Basket News LT, kurios organizavo federacijos žmogus. Po tų straipsnių, nepaisant Europos sidabro, traukėsi ir Sabonis, dabartinis Eurolygos direktorius Paulius Motiejūnas, paskui ir Jonas Kazlauskas. Kiek aš mačiau filmų ar girdėjau, tai jeigu traukėsi, tada šaudydavo iš nugaros. O čia gavosi mesti ir iš karto iš nugaros lupami. Tikrai nesuprantu ir nesuprasiu, kodėl tokia, čia, kaip sakyti, gal net neapykanta jau. Ir iš vis, kodėl tą reikia daryti, jeigu mes po to džiaugiamės visi. Šiandien kažkaip buvo viskas įteikta ir baigta. Panašu, kad ir po 11 metų šitie žodžiai vis dar galioja. Bet tada pasitraukė Balčiūnas, Sabonis su Kazlausku grįžo, o Motiejūnas išėjo į Žalgirį. Tada buvo teigta, kad 5. vieta Europos čempionate ir 8. Londono olimpinėse nėra gerai. Koks jaunatviškas maksimalizmas. Šiandien jau patekti į olimpinės būtų labai gerai. Rinkimai rinkimais, jie jau baigėsi ir nebelieka jau baimės, kai viskas nurimo ir baigės. Nes dar kartą nesudaužyti televizoriai, neįdomias asmenybės prezidento poste ir netgi ne Jevtoko neįgaliųjų, beje, ne invalidų, o neįgaliųjų vietoje pastatyta mašina lėmė sisteminę mūsų krepšinio ir jo Karūnos Deimanto vyrų rinktinės krizę. Krizė turi krūvą priežasčių. Mes žaidžiam pasenusį krepšinį. Mes žiauriai mėgstam derinukus 2 prieš 2, užtvaras, tačiau modernus krepšinis yra daug laisvesnis, greitesnis, reikalauja technikos, atletiškumo ir gebėjimo žaisti 1 prieš 1. Iš vienos pusės mes esam priversti žaisti senų stiliumi, nes mes neturim ryškių žvaigždžių, nes žiūrim ne į tą pusę. Čia kaip 24 metais vis dar rengti diskoteką su 80-ųjų muzika ir blizgučiais. Faina, bet arenų nesurinksi, tik tai pieva Nidoje. Kai buvo metas ruošti perimetro žaidėjus, mes žvalgėmės į centrus. Pirma, nes jie geriau matosi, antra, nes labai norėjom turėti dar vieną Sabonį. Atsibūdom po pralaimėtos olimpinės atrankos, nors jau 2015 metais Jonas Kazlauskas, pagrindinis mūsų turbūt analitinis protas, kalbėjo apie šias problemas. Labai
trūko kūrėjų ant perimetro. Čia yra dabar šiai dienai pati didžiausia problema. Dėja, tada tas Europos čempionato sidabras spindėjo taip ryškiai, kad trukdė pamatyti, link ko einame. Ir tas sidabras liko paskutiniu rinktinės medaliu. Kitais metais galėsim krepšinio namuose švęsti 10-mečio sukaktį nuo paskutinio medalio. Mes neturime žaidėjų, gebančių susikurti metimus, priimti sprendimus, žaisti individualiai. Mes galėtume juos užsiauginti. Bet čia reikalas toks, kad nežinia pas kokį trenerį papulsi. Ta, kuris balsavo už Balčiūną, ar ta, kuris rūpinasi krepšinio ateitimi. Nėra bendros sistemos ir krypties. Ir individualus meistriškumas, dažnai lieka antroje vietoje. Nors bandymų ugdyti individualius įgūdžius buvo 16 metais. Pavyzdžiui, Sabonio vadovaujama LKF uždraudė vaikams iki 15 metų žaisti su užtvarom ir nebaudos aikštelėje dvigubinti gynybą. Tam pritarė sėkmingiausios krepšinio mokyklos, bet tada regionai pasiskundė ir imtos daryti pertvarkos. Nepraėjo 6 metai, Balčiūnas kartu su Gedvilu tai panaikino. Remdamėsi mokslu, žinoma, Balčiūnas mojavo pasenusiais vadovėliais, nes prieš 30 metų su Saboniu ir Marčiulioniu atliktas empirinis tyrimas parodė, kad viskas Lietuvoje veikia puikiai. Tik nepaminėjo fakto, kad Sabonis ir Marčiulionis buvo individualūs supertalentai. Dar Balčiūnas pastebėjo, kad pradėjus taikyti ribojimus vaikams, vyrų rinktinė FIBA reitinguose nukrito į 9 vietą. Čia tas pats, kas sakyti, kad kai ryte išeinu su baltais kedais, per pietus pradeda lyti. Dalyje mokyklų vis dar ruošiame užtvarų statytojus, nors šiuolaikinis žaidėjas turi būti kuo universalesnis. Mes neturime ir labai rimtos infrastruktūros, krepšinio akademijų, sporto bazių. Žiūrėkit, talentai, į kuriuos Lietuva dabar deda daugiausiai vilčių, Buzelis ar Jakučionis, užaugo nelietuviškoje sistemoje. Geriausiai dabartiniai žaidėjai Domantas Sabonis ir Ignas Brazdeikis - užsienio produktas. Štai tokių interviu jau seniai mes nesam matę. Jeigu ne tavo trauma, rungtynės su Jugoslavija turbūt būtume išplėšę pergalę. Turbūt būtume, bet tai pamaišė man traumą. Aš atsisėdau galvą eisiu žaisti, bet nepavyko, man skausmas buvo per didelis ir negalėjau žaisti aš. Radau treneris per ilgąją pertrauką pasakė, kad jeigu norim laimėti, mes turim kautis iki kraujo. Jonas Mačiulis ir Linas Kleiza senstelėjo, o Vidas Mačiulis liko toks pat. Dar ir trenerio atlyginimas priklauso nuo pergalių skaičius. O kaip bus, jeigu užaugins ateities talentą, neaišku. Tad derinukas po derinuko vaikai aria vardan treneriuko. Ir jiems neturime irgi normalių kvalifikacijos kelimo ir motyvacinių sistemų. Geriausias būdas užsidirbti treneriams yra vesti individualias treniruotės. Treniruoti, pavyzdžiui, NKL komandą už 1000 eurų per mėnesį gali tik fanatikas. Tiesa, tiems fanatikams pasiekus vyr trenerio postą greitai skrenda galva, nes pastarasis mums pastaruoju metu reikalingas kaip atpirkimo ožys. Kita problema. Krepšinio mokyklose jaunųjų talentų treneriams tenka vienu metu treniruoti kelias grupės, vežioti juos į varžybas ir susirasti dar kokį nors papildomą darbą, nes iš algos pragyventi negali. Panašu, kad laikas idėjai - krepšinio treneris prestižinė profesija. Kvalifikacijos kėlimo priemonių padėtis irgi panaši kaip su mokytojais. Tai gerai, kad ministerija ta pati. Jau turėtume žinot, per kuriuos langus ten galima įlipti. Bet ministerijoje sportas kaip buvo, taip ir yra trečias brolis. Tokia ministerijos laisvės partija, kuri ten kažką spurda, riekauja, bet nelabai kas kreipia dėmesio, kol nepradeda daužyti televizorių. Didelė dalimi prie krizės prisideda ir bendruomenės susiskaldimas, nes dabar tarp stovyklų atsivėrė tokio dydžio praraja, kad net Blinkevičiūtė sako, tarp mūsų ir konservatorių mažesnė. Nesutariama net dėl to, ar Lietuvos krepšinis yra šiknoj. Ypač tai pamatėm per rinkimus. Balčiūnas dievagojasi, kad mes esame elite ir viskas gerėja. Jeftokas sako, mes esam šiknoj ir norim permainų. Ką tai atneša Lietuvos krepšinių? Nieko, nes yra ginčai, ant kurių stovi nesutarimai, ant kurių stovi ambicijos. O bendro darbo anksčiau ar vėliau reikės. Jeigu LKF ruošiasi ir toliau dėl svarbių sprendimų tartis periferijoje, o miestai bus užsišykę ant regionų, tai gali būti, kad ir 6. vietą pasaulio čempionate mes minėsime tarp didžiųjų pastarojo meto pasiekimų. Galiausiai tiesiog per mažai vaikų Lietuvoje domisi sportu ir juda. Ir aš kalbu ne apie užjudėjimą centre po pamokų, apie fizinį aktyvumą. Galim tik dūsauti prisiminus, kaip pavyzdžiui, mūsų vaikystės laikais kiemai knibždėdavo vaikų lakstančių ir kultivuojančių visas įmanomas sporto šakas, įskaitant vadą, halihalo ir Alibaba čivos lugą. Ar kas nors žaidė šitą žaidimą? O, čia yra gerbėjų. Jaunesniem žiūrovam paaiškinsiu. Alibaba yra toks žaidimas, kai komanda susikabina rankomis ir rėkia rusiškai Alibaba. Kažkodėl. Varžovai sako, čivos luga. Tada taviškai reikia pietava, desiatava, Andrius aknam siuda. Nesvarbu, kad niekas nesupranta, ką tai reiškia. Ir tada pašauktasis turi bėgti ir pergirsti rankų grandinę. Toks regbis be kamulio. Ir aš galvoju, kad jeigu mums reikia pergalių, mums reikia kurti Alibaba federaciją. Taip. Ir tada, ką mes turėsim po 8 metų? Na, spaudos konferencija. Mūsų Alibaba vyrų rinktinė nuvylė.
Nepatekusi į Olimpiadą Brisbane. Sisteminės problemos, neartikuliuojam nurodymų, neužauginom perimetro bėgikų, kurie prakirstų grandinę iš šonų, mažas finansavimas, trūksta trenerių. O dabar mes tikrai atsiliekam pagal vaikų fizinį aktyvumą. Tai lemia infrastruktūros trūkumai, sėslus gyvenimo būdas ir prieinamumo stoka. Beveik viskas, ką pažadėjo išspręsti LSDP už pinigus, kurių mes neturim. O žmonių kalba tai reiškia ačiū TikTokui, veipukams ir elektriniams paspirtukams. Kaip vienas sprendimo būdų siūlomas skandinaviškas modelis, kuriame su vaikais treniruotėse dalyvauja ir jų tėvai savanoriai. Na, įdomus variantas, turint omeny, kad Lietuvoje krepšinio trenerių yra tiek gyventojų, tai mes tikrai greitai atrasim žmonių, kurie paaiškintų, ką treneris daro ne taip. Tarp tėvų, kurie stebi vaikų varžybas, mes jau turime ir gerosios praktikos pavyzdžių. Žiūrėk, aš pasiėmu savo vaiką, mano vaikas ten nuomonių turi 100 dar, ne? Dabar aš dar net nerašiu krepšinio, bet kai aš jį pasiėmu treniruoti, aš jį davedu iki ašarų. Na tėva, iki ašarų aš jį. Aišku, gali būti, kad savanoriai tėvai įsijaustų. Jau dabar, žiūrėdami vaikų rungtynės, jie kartais puola mušti teisėją. That's when one parent, angry about a coffin call, decided to express his feelings in a very violent way. Čia, aišku, ne Lietuvoje, bet ir Lietuvoje buvo atvejų, kai į futbolo aikštę įsiveržė tėvai ir paaiškino teisėjui, kur jam reikia susikišti švilpuką. Krepšinio atveju tiesa yra dar viena problema. Jau kuris laikas daugiau vaikų mieliau renkasi futbolą negu krepšinį. Jeigu vieną kartą dar subėgo į krepšinio mokyklas, nes norėjo kaip Mantas Kalnietis dainuoti ant tėvų dalgio ašmenų, tai šita turbūt galvoja, kad krepšinis pagrindai yra trenerių kalimas prie kryžiaus ir labai liūdnos spaudos konferencijos. Kaip mes visi žinome, jei nori depresuchos, eiktų geriau į dramos būrelį. Nes naujoji karta mato tik tai, kaip 2016 metais grupėje iš mūsų išsityčiojo ispanai 109-59, ketvirtfinaliai australai 64-90. Tai gal tikrai futbolas, nes žiūrėkit, ten netokie skaudų skaičiai. Nu -2, maksimum -5. Ne -50. 21 metais olimpinėje atrankoje mus ištaškė Luka Dončičius, 22 pademonstravom blogiausią rezultatą Europos čempionate, kai likom 15. Na, galim guostis tuo, kad pernai pasaulio čempionate nugalėjom JAV. Jo, okei. Bet tada mūsų laužė serbai ir latviai. Kodėl latviai? Šiam 3-8. Aš nenoriu nieko sakyti, bet dar žiauriau negu Jevtokas pralaimėjo Balčiūnui. Ir vyrai čia ne vieni. Moteris pasaulio čempionate paskutinį kartą žaidė prieš 18 metų, Europos čempionate prieš 9 metus, o kas yra olimpinės žaidynės, klausė Jevtoko, kuris paskutinis ten dalyvavo. Nors 97 iškovojo Europos auksą 6 metais anksčiau nei vyrai. Nuo tada mes daugiau pergalių turime penkiakovėje, nes moteris moka geriau multitaskinti. Aišku, daug susideda į vieną dalyką. Tai yra komanda ir galbūt tai yra treneris. Galbūt jisai, kiek suprantu, treneris nedėjo jokių rėmų. Mūsų komanda buvo kaip kumštis. Ir mes turėjome savo Sabonį ir Vitą Štreimikytę. Na, nuo 15 dėja nieko. Rinktinė FIBA reitinguose 45. Bet, žiūrėk, gera naujiena, kad mes tikrai grįšim į moterų Europos čempionatą. Net 27 metais jis vyks Lietuvoje. Jeigu ne pro duris, tai pro skylę. Nepavyko per atviras duris įeiti, mes įeisim per skylę. Bet kad nebūtų vien ašarų pakalnė, yra ir gerų žinių. Jaunosiams krepšininkėms sekasi geriau, prie to prisideda ryškiai žybanti Justė Jocytė. 19 vos 13, jį su rinktinė iki 16 iškovojo sidabrą, 22 metais rinktinė iki 18 tapo Europos čempionėmis. Jocytė time! Makes it koks tavo vardas, mano vardas, Jocytė! Labanakt, Lithuania! Now you can see our teammates chanting MVP. Jeigu matematika neapgaunam, kol vyrų krepšinėje medalių badas, merginų rinktinė iškovojo net 2. Tai galbūt Jocytę imti kaip žaidėją ir į vyrų rinktinę, jeigu ne visur gali žaisti. Ne, nepatiko Sinkevičiui šitą idėją. Vaikinų rinktinės taip pat atrodo pakankamai stabiliai. Per paskutinius 10 metų vaikinų iki 16 rinktinė 3 kartus žaidė Europos čempionato finale, 2 kartus laimėjo sidabrą, o 22 auksą. Rinktinė iki 18 turi bronzą, jaunimas iki 20 2 kartus iškovoja sidabrą. Paskutinį kartą 22. Dabar tai net sunku žodžius rinkti, čia tiek tų kamerų, toks vos ne pirmas kartas, tai pačios geriausios emocijos. Bėda ta, kad medaliai jaunimo čempionate negarantuoja medalių vėliau. Prisimename auksinę Jono Valančiūno kartą tapusią ir Europos ir pasaulio čempionais. I cannot say in the words. I have to show. This is how I feel. I just want to thank you for all fans who come from Lithuania, who come from all world,
and I just want to say thank you. Na, matau, kad NBA tikrai padėjo susitvarkyti su anglų kalba, ne Lietuvos premjeras puikiai ją išmoko. Bet suprantame, kad čia yra piramidės viršūnė, kaip pasakytų Cheopsas. Masiškumas yra būtinas. Kuo daugiau ateina vaikų, tuo daugiau šansų atrasti išskirtinį talentą, kuris ateityje vestų komandas į priekį. Matematika tokia paprasta, kad net Balčiūnas suprastų. Bet panašu, kad šito uždavinio mes greitai neišspręsim. Paprasčiau apibūdinti krepšinio situaciją galima šitaip. Eik tu, aš nesuprantu, Bet krepšinis tikrai nežlugs. Vien valstybė krepšinių ir federacijai skiria apie 3,5 milijono eurų, tikrai nemažai yra ir rėmimo pinigų. Gal bus etikos klausimų, praeities vertybėmis kvepiančių kadrų ar praeitimi kvepiančių kadrų. Bet recepto stebuklui dar nėra. Po LKF rinkimų mes turime laukti bent tiek, kad mūsų nedidelė krepšinio bendruomenė galutinai nenusiviltų vieni kitais, neišsidraskytų ir nepasitrauktų. Nes kažkaip nesinori, kad išsipildytų štai šitas dalykas. Nes nepamiršim, kad šiemet Eurobasketo atrankoje jau gavom nuo estų. Tai gal tikrai reikia duoti LKF funkcionieriams pabandyti išbėgti į aikštelę. Gavus nuo estų, blogiau jau nebus. Ir kol vieni rinkimai pasibaigė, mes dar laukiam kitų. Čiut svarbesnių. Spalio 13 Seimo rinkimai. Nuo rugsėjo 30 pradedam debatus per Laisvės TV. Na, o iki to dar susitiksime kartą čia, Lofte. Spalio 2 dieną kalbėsime su aktoriumi Giedriumi Savicku, komiku Antanu Sadausku ir lauksime profesoriaus Vytauto Landsbergio. Sekite informaciją Laisvės TV socialiniuose tinkluose. O šiandien ačiū ir laikykitės ten. Ačiū, kad žiūrėjot, kad buvot su mumis iki pačios pabaigos, ačiū, kad esat su mumis ir ačiū, kad liksit su mumis. Ate.